Tai labai diena visiems, arba labas vakaras, net nežinau, koks garsas dabar, kaip šarinas. Tai smagu jūs matyti, kad šiandien atėjote paskirti. Kas pirmą kartą čia? Aha, viena, pirmą kartą jūs, ne? Aha, tai pristatykite mano vardą Sananta Das, aš šiandien skaitysiu paskirtą apie kosmologiją. Apie kosmologiją. O visi kiti pradė kartą buvot? Paskaitoj, pirmoj. Kas buvo pirmoji paskaitoj? Vienu, aha, šeši, aha, septyni. Du nauji, du nebuvo, tai buvo. Į daugelis neturėjo, aš šiandien jos skaitėjau kažkaip. Tai. Bet nesvarbu. Tai mes pradedam gan įdomią temą. Viena jau čia paskaita buvo, šiandien mes tęsim. Bet aš padarysiu tokį įvadą, kad jums būtų aiškiau. Kalbam apie visą kūrinyje, reiškia. Kūrinyje, ne tai, ką mes matome čia tik aplinkui, nes mūsų tas matymas labai yra nedidelis, bet kalbėsim bendrai apie visą kūrinyje, ta prasme, matoma ir nematoma pasaulį, bet kurie realiai egzistuoja. O, nes mūsų žemė arba ta erdvė, kurioje matom, tikra maža dalytė, nu, kuri net neįskaičiuojama, sakykime, tą visumą. Tai aš perkėjau žinias pagal vedų kultūrą, o vedų kultūra yra seniausia, jinai vadinasi visą apimančių žinias. Ir vedos aiškiai įvardyje ir smulkiai prašo, kaip sudarytas dvasinis pasaulis, apie kurį kalba, sakykime, daugelis religijų, konfesijų, kur sakoma, po mirties pakliūsime, kur yra amžinas gyvenimas, kur palaima tenais, kur Dievas yra. Tai va, mes kalbėsime apie tai. Ir kosmologija yra dar ta vieta, materialus pasaulis, kuriame mes jau gyvename, kur mūsų sąlygoje gimimas, gyvenimas, senatvė, sakykime, ir mirtis. Tai toks yra kosmosas. Sakoma, kad dvasinis pasaulis yra labai didelis, kad mūsų tas materialus visas pasaulis, visos visatos kartu paėmus, sudaro gal tik 10% visos kūrinijos ieškantis. Ir čia yra labai akivaizdus toksai padarytas stendas, plakatas, kur nu, grafiškai pavaizduota tas kosmosas. Sakykim, dvasinis ir materialus pasaulis kartu paėmus. Tai va, jeigu čia žiūrėti, tai va, čia tokia kūrinyje. Būtų aiškiau, tai va, čia yra pavaizduota visa kūrinė, tik aišku, čia tokia yra pelga forma, kūrinė visai kitokios biškių formos. Tai čia, jeigu taip žiūrėti, dvasinis pasaulis užima va tiek tokią dalį, dvasinis. Ir čia pavaizduota viena materiali visata, tarkim, mūsų visata, kurioje mes gyvename. Čia pavaizduota, kaip kiaušinio formos mūsų visata yra. Ir čia pavaizduota daugybė kitų visatų. Iškiai jų irgi yra begalybė, nesuskaičiuojama galybė. O čia tas dvasinis pasaulis. Sakoma, kad dvasiniam pasaulyje aukščiausia planeta yra Galoka Vrindavan. O čia aukščiausia planeta, čia yra jau pats tas žiedelis, o jos dydis yra va tokia, Galoka Vrindavan. Iš tikrųjų, dvasinis pasaulis yra kaip lotoso stiebas, sakoma. Kaip lotoso stiebas. Ir jis užsibaigė aukščiausia planeta Galoka Vrindavan. Galoka Vrindavana dar skirstoma į tris zonas, taip galima sakyti. Matot, kaip lotosas padarytas. Žiūrėtai, čia yra daugybė planetų. Tame ir Galoka Vrindavana, jos toks yra dydis, kaip jinai didesnė yra už visą dvasinį pasaulį kartu paėmus ir už materialų pasaulį kartu paėmus. Tai va šita viena planeta, kuriame gyvena aukščiausias dievas mums. Šita planeta. Jinai dar sudaryta iš tokių kaip trijų dalių. Taip pat aukščiausia yra Gokula. Toliau eina Madhura, čia va šita zona, ir Dvaraka, šita zona. Čia, aišku, gyvos būtybės sielos, kur jau, žinai, įsilaisvinusius, jūs patiria įvairias, sakykime, rasas, skonius, žaidimus. Tai čia viskas vyksta, reiškia, tik įdomiai, kad, nu, ką šventai šį perteikia sunku ir suvokti, koks čia yra tas gyvenimas, kiek čia yra meilės, kiek čia yra gėrio. Toliau dvasinį pasaulį dar sudaro
ką mes apie šiandien išneikėsim, reiškia Višnulok arba Vaikunthalokos planetos, Vaikunthos planetos. Vai reiškia be, Kuntha, kur nėra nerimo, kur nėra baimės. Tai va šitas, visa kūrinė, šitą zoną, sudaro daugybę, daugybę planetų. Dvasinės planetos, šia yra visos dvasinės planetos. Reiškia, jos visus turi apvalią formą. O Goloka Vrindavana turi lotoso formą. Visus dvasinės planetos, jų yra begalybė, turi apvalią formą, o aukščiausiai planeta, Vaikunthaloka, va šita, turi lotoso formą. Aišku, čia kylantis aukščiau yra gyvenimo kokybė keičiasi. Aš paskui jums pasakosiu, o taip, jeigu jūs įsivaizduojate. O čia, kaip sakiau, yra materialus pasaulis ir viena mūsų planeta, Žemė, o čia yra į tą sritį, jie reiškia 15 planetinių sistemų. Mes taip išnagrinėsim smulkiai, kas čia kaip sudėliota. Tai va, jeigu taip jau pradžia tokia būtų. Ir mes turbūt anasik kalbėjome, aš smulkiai pasakau, kokio dvasinio pasaulio ypatybės, kas ten yra įdomu, ko skiriasi nuo materialaus pasaulio. Ir šiandien mes prieisim prie Višnulokos, atrodo, ne? Tada, kada pasakau apie dvasinį pasaulį, šiandien mes prieinam prie Višnulokos arba Vaikunthalokos. Tai va, kas tai yra Višnuloka? Tai sakoma, žemiau Galokos planetos, čia yra ta Galoka planeta, kaip sakiau, pati aukščiausia. Čia turėtų būti mūsų noras sugrįžti va į Galoką Vrindavaną. Čia veiksmas labiausiai žaidimas su aukščiausiu dievo asmeniu. O šitą zoną sudaro, vadinasi, Višnuloka. Višnu, tai kaip žinot, irgi yra dievas, reiškia, o Loka yra planeta. Tai šventai Šerako rašo, žemiau Galokos planetos randasi dvasinis dangus, kuris vadinasi Višnuloka. Višnuloko randasi daugybė planetų, kurios vadinasi Vaikunthalokos, kurias valdo viešpas Narayana arba kitos Krišnos ekspansijos. Jeigu šitame visame dvasinėme pasaulyje, kur yra Galoka Vrindavana, tai ten gyvos būtybės turi tokią pat panašią formą, kaip aukščiausias dievo asmuo, tai reiškia dvi kojos, dvi rankos, sakykime, panašios į mus, tik tai skirtumas, kad jų kūnas dvasinis. Tai šį čia Višnulokoje arba Vaikunthalokos planetose, o šitoje zonoje, gyvos būtybės turi ekspansijos yra kaip viešpaties Narayanos, tai reiškia keturios rankos ir dvi kojos. Taip visi atrodo. Tokia forma gyvų būtybės. Tai va, aš sakiau, kaip vai, be, kunka, nerimo. Reiškia, toje visoje zonai visos gyvos būtybės gyvena be nerimo. Čia mes pajauskim šitoje planetoje gyvendami, mes pastūrėme nerimo. Bijom reikia parmigot, bijom nespėti darbą, bijom dėl vaikų, dėl vyro, dėl savo gyvenimo, dėl darbo, dėl atlyginimo, dėl sveikatos, dėl pensijos, dėl mirties, dėl gimimo, dėl visko. Mus pastojau taip kratų. Labai sunku čia rasta ramybė. To pastojau visiems linkį ten ramybės. Iškia, mus pastojau drebina. Nes čia mus persmelkia materialios energijos neišmanimas, tamagumą, radžugūna aistra ir satva durybė. Jūs persmelkia kiekvieną gyvą būtybę. Tai dvasiniam pasaulyje, ten ta zona, kur yra Vaikunthaloka, persmelkia dvasinė energija visas gyvas būtybės, o dvasinė energija yra ramybė, dėl to ten yra gera, ten nėra nerimo, gyvas būtybės nesiblaško, nebijo, ten yra jums gera. Tai, kaip sakoma, visoms gyvoms būtybėms, gyvenančioms Vaikunthalokos planetose, neegzistuoja gimimas, senatė ir mirimas. Ten neveikia, nėra tokių dėsnių, kad gyva būtybė gimsta, sensta ir miršta. Ką mes, sakykime, patiriam? Va, skirtumas labai didžiulis, turbūt esminis. Dėl ko pas mus yra blogai, nes čia pastoviai bijai, kad gimsi, gyvensi, mirsi, pasensi, taip jau mes nuo pat mažumės bijame. Čia neegzistuoja. Neegzistuoja gimimo, neegzistuoja, reiškia, senatvės ir mirimo. Neegzistuoja ligų. Vaikunthalokos planetose nėra ligų. O čia, o pas mus, kiekviena gyva būtybė, gyvenant į materialiam pasaulį, serga. Toliau, šitose planetose nėra skirtumo tarp kūno ir sielos.
nėra skirtumų, yra vientisa būtybė, kuri visai yra dvasiška. Mes, jeigu pažiūrėt mūsų sandarą, labai paprasta. Kiekviena gyva būtybė, ką mes pažiūrėsim, ar žmogų, ar gyvūną, ar medį, ar augalą, turi kaip ir tris kūnus. Būna tas, ta dvasinė kibirkštėlė, tai reiškia siela, paskui būna subtilus kūnas, tai reiškia, kad žmogus turi protą, intelektą ir netik rago, tai subtilus kūnas ir turi grubų kūną, va šitą fizinį. Ir taip kiekviena gyva būtybė tokią sandarą turi dvasinę pasaulyje, vaiko onkologos planetuose yra vientis. Nebėra to, reiškia, atskiro fizinio kūno, kuris mirs. Gyva būtybė yra dvasinė. Reiškia, tas kūnas yra dvasinis. Vientisas. Siela sudaro tą kūną ir tą visumą, tą medžiagą. O tai yra esminis skirtumas. Čia mes mirštame, paliekame tą kūną, iš to kūno išeina siela, ir subtilus kūnas, reiškia, protas, intelektas, netikras sako. Ir siela nešasi tą savo protą, intelektą, netikrego į kitą kūną. Todėl mūsų vaikai jau gimsta, jie jau turi patirtį, vėl tą materialę. Ir tie vaikai, kuriais mes paskui tampėme užaugę žmonėmis, jau turim visi skirtingi, su skirtingo charakteriu. Tai reiškia, mes gyvenam praeityje, kažką sukupėm, pernešėm. Ir va, kokie mes dabar esame, pernešėme viską į kitą gyvenimą. Tai dvasinė pasaulyje to nėra. Viskas skirtingi. Vaikų onkologijos planetos niekada nesunaikinamos. Niekada. Materialus pasaulis egzistuoja, tokį, sakoma, kad iki pasaulio pabaigos, ką amžius tęsis ten 430 tūkstančiai metų, kadangi 5 tūkstančiai praėjo, tai iki šitos, reiškia, mūsų sunaikinimo 427 tūkstančiai metų liko. Ir žemė sunaikinama, ta prasme, ateina pralaja, gyvybė sunaikinama tiksliau. Ugnis ir vanduo užliejama ir žemė ilsisi, kol ateina nauja kalpa ir vėl viskas prasideda iš naujo, aukso amžius, sidabro, bronzos ir akmens. Arba paskutinis, kuris dabar. Čia šitas neliečia skirtumas. Toliau, visus vaikų onkologijos planetos turi dvasinę prigimtį. Jos nematerialius. Tai va ten nieko nėra materialaus. Nieko. Čia viskas persmelta materija. Skirtumas. Toliau. Sakoma, tuose nesuskaičiuojamuose vaikų onkologijos planetuose gyvena viešpaties palydovai. Ką reiškia palydovai? Tai tuos sielos, kurios ištikimo jam tarnavo, jam atsiduoda Dievui, ta prasme. Mes irgi galime tokiais patapti. Jeigu mes ūdom dievišką sąmonę, mes galim čia atsidurti. Mes tada atitinkam tas sąlygas ir galim į tą planetą pakilti. Mūsų kaip ir priims. Mūsų būsena, ta vidinė atitiks to pasaulio, tos planetos gyvenimo sąlygas. Kol mes nesame tokie lengvi, mes čia. Nes mūsų vidinė būsena atitinka šitus planetos gyvenimo sąlygas. Ir mes gauname tokius grubius kūnus. Bet jeigu mes labai keičiam savo vidų, mes galim po mirties reiškia gauti kitą kūną, dvasinį ten atsidurti. Ir ten viešpaties palydovai, tai reiškia tos tyros tėlos, kurios viešpačiui tarnauja, pradeda jau čia tarnauti, jeigu yra materialiam pasaulyje, turi tokius pat privalumus, kaip jis ir pats. Ko jos naudojasi? Jos naudojasi savo grožį, nes yra be galo gražios. Tos gyvos būtybės. Pagal savo išvaizdą ten gyva būtybė, aš žmogum nepavadinčiau, taip ir vadinuoju gyva būtybė, reiškia, nes žmogus čia žemėje. Ten gyva būtybė, kūnas bus kaip dievo, tie gražus. Tie gražus. Naudosis kitų privalumų turtais. Reiškia, be galo visos gyvos būtybės gali naudotis visais turtais. Pas mus čia yra, sakim, nelygybė vieni, turim kažką, kažkas neturi, turim daug dirbti, visą kitą, ten naudojasi turtis. Toliau ten naudojasi galybė, iškia labai galingos kivus būtybės, turi daug galių, tokių galių, kad sunku suvokti. Sakoma, kad vaikant galokos planetuose, gyva būtybė turi 75% dievo galių. Tai labai daug. Svetot, kiek dievas duoda tai gyvai būtybei galių savo, kad jie nežinau, ką gali padaryti. Bet jinai yra tiek gera, kad jūs didžiausias privalumas tarnauti Dievui. Nu, jinai pati nori tarnauti. Toliau gyva būtybė yra apdovanota šlove. Šlovės mes irgi čia visi siekime. Ten per darbą, per šeimą, dar kažkur bandome pasirodyti, kad mūsų šlovintų. Bet čia tenkinasi mūsų tas netikras savo komandai ir būtų gera. Ten gyva būtybė, reiškia, yra šlovinga tiek, kiek jinai atsiduoda viešpačiui, kiek jinai šlovina jį. Toliau gyva būtybė turi atsižadėjimą. Vat ko mes čia neturim, mes nemokam
atsijungti nuo prisirišimo. Mes prisirišom prie žmonos, vaikų, prie vyro, prie namo, prie darbo, prie drabužių, prie kūno, prie pavardės, prie tautybės. Prie to, ko prisirišom, mes kenčiam. Tarkim, aš prisirišu, jeigu manęs panelė nemyli, aš pergyvenu. Kad jis tiek pergyvenu, kad nusižudau. Arba tenais žmona prisiriša prie vyro, vyras ją palieka, žmona visų pergyvena 10 metų, vyras ją palieka, keikia, pyksta. Tai prie visko mes neatsižadėję, mes nemokame mylėti, tikrai, praktiškai niekas nemoka mylėti. Jeigu žmogus mokėtų mylėti, jis visiškai atsidėtų tam antram žmogui, jam būtų nesvarbu, jį mylė ar nemylė, jis mylėtų. O mes norim patys gauti. Ir jeigu man biškį žmona nešoka, aš jau sakau, tu manęs nemylė. Ne? Arba vyrui ten, nu, taip atrodo, žmonai arba vyrui atrodo, kad manęs nemylė kažkokį. Dažnai mes reikalaujame to. Pasakyk, ar myli mane ar nemylė? Tokie gaunasi prisirišimai. Ir nesižadėjimai. Mes nemokam atsižadėti. Atrodo, kaip tu čia mylėsi ir nesižadėsi. O dvasinio pasaulyje nėra prisirišimo. Ta prasme, nes kiekviena gyva būtybė stengiasi tarnauti viena kitai. O negalvoja, mane myli ar nemyli. Aš galvoju, kad aš turiu mylėti. Vakus privalumas. Tai va. Visose vaikų dialogos planetose nėra trijų materialių kūnų. Kaip sakiau, čia viskas persivalgo trijomis kūnomis. Nesumaišyti. Pas mus biškį būna aistros, biškį dorybės ir gal daug neišmanimo. Ha, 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 ha. Arba labai daug aistros. Arba būna ten, nu jau geras žmogus, sako, dorybė, aš doras, nevoksiu ten, nedarysiu kažką negero. Tris gūnas. Ten jų iš vis nėra. Ten iš vis. Yra transcendentinė energija. Vakas yra. Kodangi ten nėra aistros, ten niekas nesukūrima naujo ir niekas nesunaikinama. Čia mes kuriam iš aistros. Vat viskas paleis, kad kuo daugiau, iškasti, pagaminti, daugiau. Ir matot, kaip pramonė, kol greičiau, dabar telefoną turbūt kiekvieną dieną išleidžiasi naują mašiną praktiškai irgi. Nu viską kuo daugiau ir kuo naujau, čia aistra. Tai tu daug kūrybos. Ir taip naikinam. Nes priėmė šiukšlynus užversti, ten rušiuoti dar kur nors. Visko kuo daugiau, rušiu. Va, ten niekas naujo nekuriama ir nenaikinama, taip sakoma. Toliau. Nenaikinama todėl, kad nėra neišmanimo energijos. Pas mus naikinama, kadangi yra neišmanimas. Ten, kur neišmanimas, ten naikinama. Naikinimas surištas su neišmanimo energija. Va, kaip yra. Toliau, kas įdomiausia, ten kiekviena gyva būtybė. O tų gyvų būtybių be galo daug. Kas gyvos būtybės? Ten irgi egzistuoja medžiai, egzistuoja žolė, egzistuoja smėlio kruopelytės. Egzistuoja gyvos būtybės, ta prasme, visokių rūšių gyvūnai. Ir egzistuoja kaip ir žmogus tokia forma. Tai žiūrėk, akmuo egzistuoja. Tai žiūrėk, ką kiekviena gyva būtybė gali ten daryti. Pirma, reiškia, kiekviena gyva būtybė gali matyti. Reiškia, smiltelė mato, medis mato, viską, kas yra, reiškia, nėra tik sąmoninga. Nesvarbu, kokią kūno formą turi. Čia mes matom, o akmuo mums galvoj nemato, ne? Akmuo nemato pas mus. Neturi tokios savybės. Akmuo. Jis gal jau, arba ten augalas nemato, ne? Ar mato augalas? Lapas. Žin. Lapas tik nemato, ne? Ten žiedas, jeigu jis sukiojasi saulė pagal tai. Bet va, ten kiekviena gyva būtybė gali matyti. Kiekviena net smiltelė nemato, kas ateina. Visai kitai. Toliau, kiekviena gyva būtybė gali girdėti. Toliau, kiekviena gali gyva būtybė kalbėti ir judėti. Matot kaip? Tai nesvarbu, kad smiltelė, jinai gali judėti. Jinai gali ten nueiti, jinai gali čia ateiti. Jinai gali matyti, gali kalbėti, aš galiu pasikalbėti. Labas smiltelė ten, nu, ten milijardas smiltelė. Sakyt, labas ten antarė, kur eini? Nu, kur eini, paskaitą skaityti, gerai. Va. Ir pavyzdį, suprantat, kokios savybės turi? Ar suvokia mane? Ar stebuklai atrodo? Stebuklai yra kažkokia mistika iš septynių neštukų pasakos. Va tokia realybė, va toks yra dvasinis pasaulis. Tai čia dar ne pati aukščiausia. Galvoka Vrindavana, čia žemesnė vaikutkos pasaulyje, lokos, planetos. Tai va, kiekviena gyva būtybė gali matyti, girdėti, kalbėti
ir judėti. Jie neribuoja, mes turbūt visi norėtumėm ten būti žmonėmis, o ten sakoma, smiltelė yra sąmoninga ir laiminga. Jie nepriklauso, jie nesvarbu, kad jinai smiltelė, jinai tokia pat būsina būtų kaip mes žmogaus ir jinai jaustųsi labai palaiminti. Nes meilės jinai yra pilna, jinai pilnai jau atsiskleidusi, pilnai moka tarnauti ir priima savo būsiną, savo kūną, kokį turi jinai patenkinti. Jinai patenkinti, jeigu kažkas ant jos užlips, jinai sakė, ai, kaip gerai, aaaaaa. O tokia palaimė, jinai šauks, jeigu kažkas užlips. Pas mus smiltelė negyva, materija. Ir čia sunaikinama viskas, ten nesunaikinama. Toliau, gyvos būtybės, gyvenančios sekundo laukos planetuose, niekada neužmiršta savo tikrosios prigimties. Ir visada atsimena savo santykius su Dievu, ir jos visada užimtos tarnystė aukščiausia. Atėjusios mes čia, dvasinį, iš tavo tėlo pasaulio, va gyvos būtybės, mes užmirštam. Mes čia užmirštam, kas mes tokie esame. Šiandien pas mane atėjo moteris, ir beveik 60 metų, jis sako, man kai 14 buvo metų, sako, aš vis galvojau, kas aš tokia esu, dėl ko čia gyvensiu, ką man čia veikti, reikės. Ir nedaug gyveno, pragyveno visą gyvenimą iš esmės. Užaugino vaikus nemažai, gal keturis. Ir jis sako, aš liko visiškai viena. Vaikai užaugo, kiekvieną savo. Jei dabar atėjau 60 metų vieną, tai užklausiu tą patį klausimą, ką klausiu prieš 14 metų. Kai 14 buvo, ką aš čia turiu daryti? Aš galvojau, kad šeima, bet buvo vienas vyras, antras, aš galvojau, kad vaikai, vienas, du, tris, išėjo. Kad darbas, iš darbo ir išėjo. Ką toliau daryti? Turėjau namą, pardavau vaikams, dėl namo nebėra. Vaikų nebėra, vyrų nebėra, sveikatos nebėra. Ir vėl keliu tą patį klausimą, kai buvo man 14 metų. Ką aš čia turiu daryti? O, sako, gerai, kad atsibūdė. Nes jis dar prabūdo, matot, daugeliu nebegrįžti tokio klausimo, nebeišėna net iškelti. 60 metų negalvoju, ką aš čia turiu daryti. O kaip sunku kažką jau daryti, tai tu jau niekam nebereikalingas. Kadangi mes čia užmiršom iš pradžių, ką reikia daryti. Čia ateina, nes trys materialios energijos, va tas, reiškia, neišmanimas aistra ir durybė, sakoma, mūsų užglušina nuo pat gyvenimo momentų. Kol mes esame mamos iščiuose, va čia pilvukė, gyva būtybė, tai reiškia sila vaikų, jis atsimena. Atsimena ne tik iš 100 praeitų gyvenimų. Atsimena, ko jis buvo. Praeitą gyvenimą, praeitą, ką jis čia darė, kieno vaikai, kieno čia va turtai dar manos ir jis. Čia būdamas mamos iščiusi, sako, vaikas meldžiasi, viešpatį, būk geras, išleisk iš šitų kalėjimų, reiškia, aš kai gimsiu dieną naktį, tau melsiu, tau tenausiu. O tai prisiekia, dreba, nes jie yra blogai. Jis viskas susimaišė, sako, tas vaikas suspaustas, jeigu taip sako, matyt, ne, kai ten viskas, reiškia, kala, išmatos, ten viskas plaukė. Ten jiems klausimai, dar kur nusigumo, rūko geria, valgo kažką, ten baisu pragaras. Ir jis viską atsimena, jis galvoja, čia va, gimsiu, aš jau tūk šventas būsiu, visiškai šventas. Ir sakoma, kai 5 oro srautai, reiškia, išneša jį iš mamos iščių, jis gauna pirmą oro kurkštę, įkvepia oro, netenka sąmonės, akimirkštė, ir tos trys materialios būnas jį užslopina, jam dingsta atmintis. Ir vaikas išneša toks mažiukas, jis mažas, bejėgis, gydytojai čiumpa, tėvai čiumpa. Jis to kūno nevaldo, reiškia tos mašinus. Kaip mūsų pasodinu dabar į kokį nekintuvą, jis jau skrisk. Ką ten spaudi? Nežinai, tu pasimestum. Saugas, o čia dar gimsti, va, tave įkišai tokį. Gyva būtybė, sila ir įlenda. Tavo tokį vaikutį mažiau, ten 3-4 kilogramai. Ir viskas, tu bejėgis, tu nežinai, tu šauki. Tave suvys, patvinioja, paguldo kažkur, ar jeigu reikia inkubatorių, tau pienuką kažkuriuoja, tu viskas, tu užmiršis, tu žmogas. Visiškai bėgis. Ir tai va, iš karto paveikia tos trys materialius kūnus. Ir mes užmirštam, ką čia reikia daryti. Ir kad jis net neatsibundam per visą gyvenimą. Tik vieną tam pavyksta, va, kaip jums. Jūs atsibundam, va, kur atėjot. Atėjot ieškot, kur čia gyvenimą. Persikos po mirties. O jeigu jo planeta. O ten neužmiršta. Ten visos gyvos būtybės žino, ką kiekvieną dieną reikia daryti. Mes nežinom. Dažnai mes žinom, kokį vyrą pasirinkti, kokį moterį pasirinkti, kaip ištikėti, kokį darbą dirbti. Kur mokytis, kokius vaiginti, kaip iš vis gyvenimo kurti, mes čia pasimetam, nieko, apie Dievą iš vis negalvo, jis toli, kažkuris, nes jis nepasirodo, man nesąmonė, kažnega, kaip aš čia melsiu, jis net neduoda, man atima atvirkščiai, neleidžia ištikėti, neleidžia vėsti, neduoda vaikų, atima turto, dar kažko, atima darbą, jis gal nesąmonė, liugas duoda, gal nesąmonė, kaip čia kokia čia teisybė, karas pasideda, o taip,
Čia veikia trys materijos galios ir mūsų užglušina. Ten kiekviena gyva būtybė atsimena savo prigimtį ir beatodiriškai prisijungusi prie viešpaties. Jis nieko daugiau nedaro, tik meldžiasi viešpačiu. Yra pastovus ryšys, ta prasme, sėdi ant telefono laivo, kaip sakant. Ir ne visada viską šlovina jam. Todėl gyva būtybė tai yra prabudusi. Viena gyvena palaimoje. O taip sakoma. Sakoma, kad gyvosios būtybės vaiko antrologuose turi tik dvasinius jausmus. Ir neturi jokių materialių jausmų ir norų. Visi, kas pasiekė vaiko antrologos planetas, ten gyvena amžinai ir materialų pasaulį nebegrįžta. Va, tai suprantam, ten materialių norų nebelieka. Čia pas mus materialus norai pastovi. Kokie materialus norai? Nu, didesnio namo, bent šis namo, darbo, vaikų, vyro, suknelės, dažų, ten, nu, mašinos, į filmą daryti, pavalgyti, dar kurs. Tokie materialus norai, ten materialių norų nebėra, viskas. Jeigu ten išeina išeiti, tai reiškia, žmogus išsivadoja nuo gimimo mirties ratus, nuo samskaros. O mes pastoji sukamės tame rate, labai sunku šilti. Gimimas mirtis, gimimas mirtis, gimimas mirtis, o tokios voverytės. Tik mūsų ratas biškį didesnis. Voverys mažesnį ratą bėga, piliukas šis mažesnį. Tarakonai yra dar mažesnį padeda. O mes tokį didesnį. Nes mūsų ratas 24 valandos. Mūsų ratas didesnis. Ir mes varom kaip nežinau kas. Ta ratai sukia, labai sunku išlipti iš to dviračio. Net neišeina kartais. O dažniausiai net nenorim. Todėl normaliai čia. Turiu šeimą, namus, darbą. Visai gerai. Darbą dar turiu. Dar sveikatos turiu. Normaliai. Va, tai čia irgi ratas. Toliau. Sakoma, kad laiko laukose pasireiškia pat švariausia dorybė. Transcendentinė prigimtis. Ten absoliuti dorybė reiškia. Net negali būti kažkokių moterių norų. Transcendentinė reiškia dvasinė prigimtis. Ir, sakoma, visos gyvos būtybės vaikodologos planetuose surištos viena su kita amžinais tarpusavio santykiais. Santykiais, reiškia, bendrauja visi. Ir aukščiausiai viršūnį stoja pats viešpats. Ten vyksta bendravimas. Mes dažniausiai čia šitą modernę pasaulį užsidarom. Mes susitiriam tvorą, pagadavim lenktelę piktą šovą, įsidom signalizaciją, saugos firmą dar kažkokią nusamdom. Su niekuo nebendraujam. Gerai, jeigu dar ten nu, yra kažkokia giminė, bet ir tai dažniausiai nesigiminaujam, užsidarom. Ir net yra ten mano navas, mano tvirtumė, nieko neįleisiu. O ten yra tarpusavio santykiai, visai kitokie, niekas tvarų netveria, ta prasme. Antikris išvarus. Nėra iš vis kažkokios tai nuo tos energijos, kad kažką daugiau dėl savęs pasiekti. Iš vis tokio nėra. Taip. Agma Boranoje pasakyta, kad dvasiniame pasaulyje visos gyvos būtybės gali nekliudomai keliauti po visą viešpatės karalystę. Viešpatės karalystė įsivaizduoja kokie didžiulį milijardai planetų dvasinių. Viešpatės karalystė yra neapibrėžta, tik jinai didelė. Tai gali nekliudomai keliauti iš vienos planetos į kitą. Kiekviena planeta skiriasi savo gyvenimo sąlygoms. Dvasinių būtybių grožių. Ta prasme, kiekviena planeta bus išreišta kažkokia skirtinga energija. Jeigu įsivaizduokit Žemėje, jau tai būna gražu, jeigu kažkam teko būti rytuose, pietuose, šiaurėje, mes kartais grožimės net Antarktidą ar Arktiką, todėl ledynai, čia jau gražai, va, ten kalnai, Himalajai, Kaukazas, Afrika, kažkas, Australija, pietų, šiaurės, Amerika, čia šeši žemynai, tai mums atrodo, čia tai gražu. Indija kažkur nuvažiuom, dar kur tai gražu. Čia irgi mums, o tiek leidžia, tokia mūsų karma, kad mes galim po žemę pakeliauti. O ten įsivaizduokit gyvom būtybėm leista keliauti iš vienos į kitą planetą. Po tokį kūrinį įsivaizduokit koks grožis. Kiekvienoje planetoje vis bus kažkas kitko, kažkas dar gražesnio. O tok, taip yra nekliudomai galima keliauti. Pasų nereikia, įsivaizduokit, iš ankstinių bilietų nereikia, gali keliauti, reiškia, kur tu nori. Erdvė neribojama, nes gyvos būtybės yra tiek švarius, kad jos turi tą teisę keliauti. Toliau, sakoma, visų vaikų tuos gyventojų kūnai spindi žydra spalva. Žydra spalva. Tokia kūnų spalva. Toliau,
jų akis, sakoma, kaip lotusai. O lotusas yra ta, tas augalas, tas žiedas, kuris apibūdina pačią aukščiausią, nu, gėlės grožį, gražiausiai gėlė yra lotus. Rūbai, sakoma, yra gelsvos spalvos, geltonos, tokios labai gražus. Geltonas spalva, žinote, meilė, žiūrėti šiluma, saulė, nu, geltona. Aš ir geltona. Visai pažiūrėjomės. Tu galėjom, netyčia apsilkau. O geltona, geltona spalva yra tokia, tik ten gražesnė, miriadus kartų, mano, kad čia pačia materiali. O ta, tie baltinėliai. Toliau. Sakoma, kūno išvaizda kiekvienos gyvos būtybės, kuri gyvena tuose tamvesnė pasaulyje, nepaprastai patraukli. Jeigu mes čia vieni kitiems gal nepatraukus, būname išėjimą, storas, plonas, aukštas, ten žemas, dar kažkoks senas, dar kažkoks kitam, nepaprastai patraukli. Tai reiškia, milijardus kartų jie gražesni už mūsų milijardus. Ne vienu, ne du, ne penkis, ne šimtą kartų milijardus. Grožis neįsipasakytas. Mes sakome, jeigu mes jau pamatysim Žemės planetų, reiškia šitame materialaus pasaulio iš planetinių pasistemų, tenais kokioj aukštesnėm lygmenį, kokiam penktam, šeštam, mes jau galim pagalvoti, kad ten yra pats Dievas, gyvas būtybės. Taip, dvasinį pasaulį iš vis nekalba. Nes ten kiekviena gyva būtybė yra Dievo, pagal Dievo paveikslą iš vis atrodo. Pagal išvaizdą, tai įsivaizduokit, koks tas grožis. Va, kaip. Toliau, visos gyvos būtybės čia, kurios turi tokią pat, kaip mūsų mes formą, visada amžinai jauni. Visų gyvų būtybių skirtumas ta, čia eina kalba apie Vaikunthal lokos planetas, visi turi keturankę formą. Ta prasme, visos gyvos būtybės turi keturias rankas. Mūsų, aišku, tai nesuvokiama, kam dar dvi rankos reikėtų, ne? Jau tos dvi neturi ką reikti, nėra kur padėti, dar dvi čia išlystų. Va. Bet yra tokia forma. Toliau, sakoma, kiekviena gyva būtybė nešioja nuostabius papuošalus. Reiškia, puikius perlų papuošalus su dekoratyvimis medžiagus. Papuošalus. Ten ar vyriškos prigimties, ar moteriškos prigimties gyvos būtybės turi auskarus. Auskarus pas mus vyrai, sakykim, kad jis įsigai vieną arba antrą, kad jis įsigausis. Bet taip sėkiu, kad ten būna auskarai net nukarę. Tokie gražus mums, aišku, nesuokimų, kaip čia turi. Vyriniai ant kaklo, apyrankės ant rankų, čia ant riešų, reiškia, su. Sakoma, gyvų būtybių kūno spindesys panašus į koralų ir deimantų spindėjimą. Tokia šviesa sklinda nuo kūno. Tie kūnai ir gražus. Mes bandom, kad visą nerimą dengintis įsitinka šokio kremo, kad spindėtų. O ten automatiškai nuo kiekvieno kūno jau spindulys, matot, kaip koralai ir deimantai. Matėt, kaip koralai atrodo, arba deimantai spindi. Matėt. Sakoma, jų galvos papuoštos lotus su vainikais. Ausise pas visus yra auskarai. Vaikunthal lokos planetose skraido puikiausiai skraidimo aparatai, kurie skleidžia tokią ryškę spindesių šviesą. Tie aparatai, kurie skraido dangaus liautė, papuošia dangų. Mes kartais pamatom kažkokį debesį, galvom, kaip gražu, ten įsivaizduojam formą, kažkokią šypsiną, kartais veidą, dar kažką iš debesio žiūrėdami. Tai ten skraido irgi skraidimo aparatai, kurie nepaprastai gražus. Sakoma, tie skraidimo aparatai irgi priklauso viešpaties atsidavusiems, tai reiškia toms gyvoms būtybėms, o tiems žmonėms, kurie ten gyvena, kaip pramoga yra. Jie turi tokius skraidimo aparatus. Sakoma, kad skraidimo aparatai skirti pramogoms. Jeigu žiūrėti tos gyvos būtybės, kurios randasi tokio planetų, jeigu mato, kad ten sklenda tam aparatė kažkokia tai moteris, tai ten iš jis atrodo kaip saulė. Toks yra spindėjimas, visus akina. Toks yra grožis. Tai dangaus kriauti. Taip paprašoma. Sakoma, kad kiekvienos Vaikunthos dydis lygus 8 mylioms padauginus iš 100. Paskui iš 1000, po to iš 100 000, iš pagaliau iš 10 milijonų. Tai dydis neapsakomas, man. Dauginu vieną
vieną planetą iš 8, po to sudaugini iš 100, paskui iš 1000, paskui iš 100 000, paskui iš 10 000 000. Nu, dydis neprėpimas. Sakoma, tos planetos tokios didelės, kad jų dydžių suvokti neįmanoma. Žemiškų protų. Mums netelpa tas dydis. Toks. Tai vienos vaikonkos planetos, toks yra dydis. Vis dauginim. Taip, kad kilometražas, matot, čia skaičiai. Nu, nežinau, kiek bus. Kaip už 10 000 000, paskui galiausiai tas skaičių dauginim. Ir visus jos sudarytus iš dvasinės palaimos. Tokia energija. Dvasinė palaima tai reiškia pastovi palaima. Ne tik, kai ten mes džiaugiamės minutę, sekundę, kai pavalgom, ten pasidžiaugiam, kaip bučiuojamės, pasidžiaugiam, kaip mylimės, pasidžiaugiam, kai daiktą kažkokį gaunam, randame, pasidžiaugiam. Ten ne, ten pastovi palaima. Pastovi, pastovus jausmas, jis nenutrūkstantis. O Vaikonko laukos turi įvairiausius pavadinimus. Vat kiek yra begalybė planetų, visus turi skirtingus pavadinimus. Kokie jie gali būti? Perskaitysiu keletą. Purušotoma loka. Ačiuta loka. Trivrika maloka. Hrišekia loka. Kešava loka. Anirutha loka. Madhava loka. Pradyumna loka. Snakaršana loka. Ir dar visokiausiai, reiškia, daugybė. Ir sakoma, kad egzistuoja miriadai, toks yra skaičius, kuris neapibrėžia, tai reiškia, miriadai už milijardus, trilijonus, dar kažkas yra daugiau, miriadai dvasinių planetų, kurias valdo aukščiausias viešpats. Nesuskaičiuojama dvasinių planetų. Va tokie yra kūrinyje, matot. Tai čia yra gabaliukas tik tai kūrinyjos. Aš jau kalbėjau, kad dar virš yra reiškia dar aukštesnė. Loka Vrindavana, paskui dar žymiau visų yra. O tokia yra viešpaties kūrinyje. Visos gyvos būtybės turi dvasinius kūnus, kurie nieko nesiskiria nuo Dievo. Ir visos gyvos būtybės yra išlaisvintos dvasinės sielos. Mes neišlaisvinti. Mūsų riboja va tas kūnas. Mūsų riboja protas, intelektas ir netikras ego. Mes neišlaisvinti. Jeigu mes būtumėm išlaisvinti, mes nebūtumėm čia prisirišę. O mes vėl prisirišę prie kažkokio. Mums ta brangi žemė, brangus gyvenimas, brangus artimieji, mes net nesuokiam, kaip čia viskas yra. Va taip. Dabar jau pasakosiu apie pačius gyventojus. Dar kažkaip pasakoju, bet kad būtų jums aiškiau, kas ten gyvena ir kaip ten viskas vyksta. Tai va, vaikų kaloko gyventojai visada jauni, kaip pats Dievas. Visada jauni, kaip pats Dievas. Dievas visada jaunas ir visada atrodo kaip 15-20 metų jaunolis, viešpats. Kai kartais jį vaizduoja ten seną debesėlį, žinok, kažkur plaukai su barzdėle, visą kitą, tai gali net logiką pagal logiką užkoduoti klausimą. Jeigu jis sukuria mus jaunus, mes būna net jauni gražus, tai kodėl jis laikas senas? Jis taip sukuria, jeigu sukuria pasaulius, viską, kodėl jis senas? Nes mūsų protas šiaip visada, ką bando atgyvinti arba pagalvoti, kad jeigu senas žmogus, reiškia išmintis, tai bando pavaizduoti Dievą, kai kurios konfesijos. Senas su barzdėle, su ūsiais, su plaukais, pražiūrusiais. Tai ne, pats viešpats visada yra jaunas, kaip 15-20 metų jaunuolis. Ir tų vaikunthalok planetų gyventojai visada yra irgi jauni, visada, nesenstai. Vaikunka loko gyventojai, kaip ir sakiau, visada apsivilgia geltonos spalvos rūpės. Visada pasipuošia gėlių girliandomis. Gėlių girliandos jiems yra ant kaklo uždėtus. Jūs turbūt matėt vedinį tradicijų, kai būna paskaitos, arba kai mes sutinkam kažkokį šventą asmenybę, arba gerbtiną asmenybę ant kaklo, dedamos gėlių girliandos. Tai čia yra didžiausia pagarba, taip išreiškiama. Tai Vaikunka loko gyventojai ant kaklo nešioja gėlių vyrinius. Mums labai keista būtų, ne, jeigu mes tai kažkas vaikščiai, čia su gėlėm ant kaklo, nesuprastume, kaip čia, o ten taip yra. Sakoma,
Vaigų kalokų gyventojai turi keturias rankas, kaip sakiau, ir kiekvienoje rankoje laiko skirtingą ginklą. Paskui mes skaitysim apie viešpatį Narainą, aš jau smulkiau papasakosiu, kokie ginklai, ką jie reiškia, kad mes taip tik įsivaizduotume. Sakoma, kad vaikų kalokų gyventojų skirtumas nuo viešpatės Narainos yra tai, pagal išvaizdą jie panašus, kad jie neturi tik tai šrivacos ženklo ant krūtinės, kas yra pas Dievo, toks baltų plaukų haštelis, ir neturi kautsabos akmens, tokio brangakmenio, kuris kabo ant kapo. O daugiau pagal savo išvaizdą, jie visi yra panašus į aukščiausią viešpatį. Kaustubos akmens neturi. Sakoma, kad vaikų gyventojai turi ir vyrus, ir žmonas, ta prasme, šeimos yra. Irgi šeimos yra. O kaip čia šeimos, taip ir ten. Tik ten yra dvasinės šeimos. Skirtingai nuo žemės gyventojų, ten niekas negimdo vaikų. Nėra poreikio. Nėra poreikio gimdyti vaikus. Sakoma, ir vyrai, ir moteris tose planetos yra be galo gražus. Ir vyrai, ir moteris yra be galo vieni prie kitų prisirišę. Vieni prie kitų prisirišę. Tačiau jie neužsiima lytiniais intimiais santykiais. Jos nereiša tas vakūnas, kaip lytiniai santykiai, kas pas mūsų reiša dažnai šeimai. Praktiškai 99,999 mes gyvenimo nesuvokiam be intimių šeiminių santykių. Va. Ten to nėra, ten nėra tokio poreikio. Ten egzistuoja, jos visus jungia dvasinė meilė viešpačiui. Arba amžina tarnystė viešpačiui. Tai yra daug stipresnė energija už seksą. Ir jie to gyvena. Iškia tokia energija. Ir sakoma, didžiausias jų pasimėgavimas, mūsų koks pasimėgavimas būtų, nu, kažkur išeit, nuvažiuoti, kažką gauti, kartu pabūti su kažkur, nu, kažkur, va ten, kažkur, pajudėti, kažką tokio pasiekti. Jų didžiausias pasimėgavimas yra šlovinti viešpatį. Kai šlovina viešpatį, jie labiausiai mėgaujasi. Jie nektarė, jie apsinešė. Toliau, vaikų lokų planetose nėra skirtumų nei taip pat, nei tarp akmens, aš sakiau, nei tarp žemės, nei tarp paukščių, nei gyvūnų, tarp jų nėra skirtumų. Visiškai. Kiekviena gyva būtybė ten yra dvasinė. Ten nėra nieko negyvo. Pas mus stalas negyvas, ne? Telefonas negyvas. Taigi jau kalbės, labas, labas, čia negyvas. Viskas čia yra negyva. Ta prasme, mes prakalbėti negalim. Ten negyvo nieko nėra. Ten su viskuo gali bendrauti. Nes viskas yra dvasiška. Ar taip suprantama? Nesuprantama, nu kaip jūs, kaip užmiršot, matėjim. Nes jis čia atėjo tą žemę ir užmiršot. Ten yra nieko nematerialaus. Sako, medžiai, žemė, augalai, gėlės ir žyvėlis turi dievišką sąmonę. Dievišką sąmonę, viskas. Viskas yra gyva. Pagrindinis, žiūrėkit, pagrindinis vaikutkus gyventojų požymis arba brožas, kuo jie išsiskiria nuo kitų gyvų būtybių, tai kad pas juos nėra visiškai noro tenkintis. Nėra noro. Nėra to noro. Jie tą norą ištrynė, transformavę. Pas mus pagrindinis noras yra čia pasitenkinti. Tik aš mažiau pasitenkinimą, aš pykstu ant žmonos. Va. Žmona, jeigu mažiau pasitenkina, už jo yra pyksta ant vyro, ant vaikų pyksta ant tėvų, tai vaikai irgi pyksta ant mūsų, jeigu mažiau pasitenkina. Mes čia pavydėm, mes norim, kad tik man būtų geriau. Dėl to taip ir yra skyrybos, nesantaika, kadangi noriu aš pasitenkinti. Ką man šokti? Nu šok! Gerai viskas. O tu šok, aš nenoriu. Dažnai arba žmona vien šoka, o vyras jai nenori šokti, arba vyras šoka, o žmona jam nenori šokti. Gaunasi konfliktai. Viena pusė, kita jokio žingsnio nežengia į priekį, kad pasitarnaučiau. Ne, aš pats noriu komandą tarnauti, nors biškai netarnauju iš pusės. Va, kaip yra. Sakoma, vaikutkos planetose egzistuoja atitinkamos skrydžio skridimo aparatai, lėktuvai. Irgi jie keliauja, lėktuvų pagalba.
Tik skirtingai nuo Žemės planetų, lėktuvų, kai čia reikia pakilimo tako, įsibėgėjo, kūro, triukšmas, detalės, ten triukšmo nėra, absoliučiai. Ten irgi yra skraidimo aparatai, kurių pagalba jie skraido iš vienos vietos į kitą. Lėktuvai taip pat dvasiniai, su mūsų, ne metalo gabalas kažkoks, tai irgi dvasiniai. Ir jie, sakoma, nepaprastai spindi, kaip saulė. Sustojant, tokie lėktuvai jau. Ir spindi visakinančią šviesą. Ir sakoma, kad tie lėktuvai skirti tik pramogoms. Ta prasme, pramogos, tai irgi jie skraido, džiaugiasi, kad būna kartu, džiaugiasi, kalba apie Dievą. Va, žiūri iš viršaus, skrenda ten kitą planetą kažkur. Taip nieko jis toks gyvenimas. Pastui palaimą. Nereikia aštuntą būti darbe, dirbti iki šešių, turėti dvi išeikinės. Nieko nereikia. Jie pastoji, o toj transcendencijoje, reiškia, dvasinė energija. Sakoma, kad moteris, kurios skraido arba bendrai, kurios vaikšto, panašius į fėjas. Jeigu mes galime įsivaizduoti bent kiek fėja, kaip atrodo iš pasakų, iš filmukų, tai ten kiekviena moteris kaip fėja. Tai reiškia labai lengva, tokia neapsakomai graži. Ir sakoma, kai lėktuvai skraido, jie dangų dar padaro gražesnį. Pas mus lėktuvas praskrenda ir palieka baltą ten juostą dūmų kažkokių. Ir mes matom, skrido, neskrido. Tai kai ten lėktuvas praskrenda, tai kažkas tai, nu, aromatas, grožis, gėlės, kažkas tokio, nu, spindi. Tai kaip žvaigždės, dienos metu, va, čia mirgėtų kažkur, mes tik matom naktį. Tai va, tokie skraidimo aparatai. Sakoma, kad skraidimo aparatai panašus į gulbės. Tačiau ne gulbės. Tokia forma. Sakoma, kad lėktuvai padaryti iš lazurito, smaragdo ir aukso. Va, kokie brangakmeniai. Sudėti. Tokie akmenys. Sakoma, kad vaikuntkos planetose niekas nepūro. Nėra pavėsų. Niekas negenda. Daržovė negali. Niekas negali sugesti, ta prasme. Pas mus puvimas pastovi. Dantis puvo, ten puvo, viso kūna kažkur puvimas. Kūnas pagaliau su kūna žmogaus. Ten niekas nepūna. Neveikia tai. Sakoma, net gėlės nuskintos ar medžiai nupjauti, pasilieka tokie pat švieži. Nesugenda. Nėra įrimo proceso. Tai jeigu kažkas užkabino girlandą, padaunojo žiūrių, visada kvepia ir žydė. Nevystė. Oho. Ir sakoma, ten augantis medžiai, o ten irgi yra giraitės, miškai, viskas, tai medžiai visi vadinami norų medžiais. Bet kuris medis gali išpildyti bet kokį norą. Tarkim, jeigu čia man problema, aš nerandu žmonos, tai prieinu prie medžius, kur medį aš noriu žmonos. Gerai, toj bus. Yra. Čia norim pavalgyti, einam ruoštis, gaminti. Tai nusko. Noriu valgyti, prašau, išvažiavau, ko aš noriu. Noriu lėktuvo, prašau. Noriu simaulį, prašau. Aha. Gerai tai būtų, ne? Nu, mums nesuprantame. Ir kaip sakiau, ten yra skirtumo tarp žmogaus, medžio, gyvūno, viskas yra vienintis. Tai va, tai tokios vaikuntkos planetus. Gal turit klausimų iš vaikuntko? Lokų planetų. Kol persim prie Barhmačioti. Nieko, aišku, ne? Tai gal ir norų nėra, ta prasme, jeigu yra to noro pasitenkinti, kad yra to noro mėno. Yra dvasiniai noro. Dvasiniai, kaip... Tarnystė. Tarnystė, jo, Dievui. Kaip sugalvoti dar ką nors ten tokio geriau pastarnauti, kokių galbūt daiktų priemonių reikės, jeigu aš noriu Dievui pastarnauti. Vidinį pas, nu, medžių tą norą ir jis viską išpildo. Materialus noras, tai reiškia man, pačia, man, čia dėl manęs. Apie jūsų nepagalvosiu. Nu, man pačiam. Reikia man čia kažką pasidaryti savo. Taip. Bet tada čia papulti į ten dar leisti, vat, iš šito kūno. O dabar paėmu ir aš sugalvoju, kad vat noriu šį gyvenimą papulti į klasinį pasaulį. Tai praktiškai čia neįmanoma.
Nes taip įsivaryti, kad tokią sąmonę pasiekti šitam kūne, tai nerealu. Tai reiškia, aš turiu kažkur dar pakilti į kitą planetą, čia kažkur galbūt, ar paskui iš ten tai pakilti. Yra toks kelias, mes kalbėsim jo pakopinis, ta prasme, bet ten nereikia, kad jis užsimirštam. Kaip ir čia pats turi, matot, jūs sakote, neįmanoma. Į kitą pakilę mes irgi atvarysim, neįmanoma. Nes ten ir gyvenimo trukmė pailgėja. Tarkim, jeigu pakliūsit į mėnulį, ten gyvensit 10 tūkstančių metų gyvenimo trukmė. 10 tūkstančių metų. Čia jeigu mūsų 100 nesiekia, tai mėnulį, 10 tūkstančių. Ten jau bus savi niuansai, ten vėl materialinė energija, nepririša vėl. Ir mums atrodys, vėl ten reikia daryti tą, ir vėl atrodys, nebeįmanoma. Ir taip, bet kurią planetą kylant materialiam toj visatui, o čia. Iki čia vedai, matau, dar koks tolis. Visada kažkas mūsų, ta materialinė energija, tai gunos ir yra, o tos trys materialius gunos, mums yra virvė. Ir nesakoma, praeisgo, ir nutėpė ją pačią, va į tą neišmanimą. Ir mums atrodo, neįmanoma, įmanoma, kylant iš planetos į planetą, arba iš karto. Jeigu jūs praktikuojate bhakti jogą jūs praktikuojate, ir tai vieną dieną bhakti joga yra, reiškia, aukščiausia joga. Kai visa savo jūs les, pajungia tarnystį, ne savo tenkinimo, o tarnystį viską. Sugimiai žiūrite į Dievą, susimis klausos apie Dievą. Valgote prasadą, kalbate apie Dievą, rankomis liečiate Dievą, mastote apie Dievą. Viskas, kiek nedaug, matote, viskas. Einat jūsų kojomis pas Dievą, iš šventyklą dar mums, viskas tik apie Dievą. Paprasta, nieko skutingo nėra. Nu viskas, man. O kaip tik tai reikia, įsivaizduojat. Valgot, matot, niekas netima akių, ausų, nu. Viskas tikrai tarnaujat, va tas visus organus pajungia Dievui, kad tu duodai. Kažkoks velnės įsikabinės į materialius troškimus. Jo, kol nors vienas, sakoma, noras išlieka, jūs šiaip gimsite. Nors vienas nuodalas. Ir matot, kol savo noro nepatenkinsi, neišėsi, negali pakilti. Nes čia neužbaigi, dar kažką turiu, o norai visi fiksuojami. Visi. Kol tos materialius noros netransformuojate į vaisinius, tiek mūsų čia inkaras, norai tai inkaras. Jeigu kažką nuo jūsų galvojom, tai tai prisikabinė kaip žuvė. Dar prie to pačio tada klausimą, aš iškart peršauksiu, tai įdomu labai. Taip. Tai čia tada reikia Prabhupadaus, Kristaus lygį arba dar kažkokį lygį, va tokį va maždaug pasiekti. Panašiai, taip. Tai čia labai praktiška. Labai praktinis kelias, jie parodė. Čia yra sadhu, tai reiškia šventieji, kurie parodė kelią, kaip jie atsidavė, kaip jie nuėjo. Ir pats viešpats ateina, kas nuo karto parodo pagal lygį profesiją, kaip galima tokiu keliu praeiti. Jeigu jų nebūtų, tai sakytumėm, čia teorija. Bet čia buvo praktika. Kristus praktikas, Prabhupada praktikas ir dar Haridasas, kuris tokiu pilna buvo praktikai. Jie praėjo tuo keliu. Krikščionybė daugybė šventų yra, kurie praėjo tuo keliu. Nu, reiškia, tai įmanoma. Tik mes matot, pasirinkam kitą kelią. Mes pasirinkam taip, biškį ten, biškį čia, biškį ten. Arba tik savo. Ten žinau, Danieliu, man tau neaštyga. Gal Danieliu, man. Čia viskas paprasta. Ot kiek kam paskiriam, matot, mes net nesuokim, nėra tokio sąmonės. Mes galvojom, kad tas kūnas, akis, va, visi čia mano, čia esu aš. Reikia man. O tas mūsų sužlugdo. Ir mes bandom tai ragauti. Darbo ieškom, ištekom, arba apsivedam vaikus, darom, tą namą statom, mašiną, darbas. Čiučiučiu, vaikai auga išėjai, galvoju, gal dar spėsiu kažką savo pasiimti. Žiūriu, sensi, čiučiučiu, ir nieko savo nebelieka. Galiausiai tu sulygo, ten nebeatsimeni, valgyti nebegali, nebematai. Tabletės, ir visas gyvenimas baigtas. Kitą gyvenį vėl pradėjai, vėl galvoji. Ir tu nebeatsimeni, jis taip susimaišė. Bet tai per amžius mes sukomės visą amžinybę. Jeigu mes atėjom čia, į šitą pasaulį, kai Brahma sukūrė mus, ta prasme, o tą visatą, visą, o tai atsitiko prieš 16 trilijonų į 20 milijardų metų, mes tik duodamės. Tik duodamės, neišėjom iš čia. Ne 16, 116, nes 311 trilijonų 40 milijardų metų, tai prieš 116 trilijonų metų, tai mūsų kelias kažkur pasidėjo praktiškai su čia esančiu. Ir mes vadat vis dar čia. Sugebėjom ateiti vajodų centrai paskaitą. Kažką pasiklausyti, ten yra. Kažkur tai kažkas tai, sasduoja. Daugiau kažkas. Tai mūsų taip netraukia.
Nu, gal yra, gal nėra, gal čia nesąmonė. Ne pirmas kartas, ne pirmas gyvenimas jo. Nu, ir čia normaliai, nu, aš vėliau, vaikai užaugti biškai, aš vėliau bandysiu eisiu tenais. O kodėl visi neina, visi taip gyveno, ai, čia turbūt taip normaliai čia. Ir tai mums užsikertam ir mes pasiliekam čia. Va. Gerai, tai vaikų onkologas mes paliekam, paskui dar klausimų aš atsakysiu iš vaikų onkologų. Tai va tokios, tai šiandien kalbėjau apie dvasinį tą dangų, kur mes įkalbėjau apie galoką vrindavoną, čia tik apie vaikų onkologų, iš jau yra prastesnė forma. Prastesnė, čia keturankiai yra dar aukštesnė forma, kur mes įkalbėjau, kad mes visai panašus į aukščiausią dvasinį. Yra gyvi, tai ten tie daiktai irgi sielos yra? Taip, sielos, taip, sielos. O tai tada, o koks skirtumas tada būti to keturankė būtybė, būti ten, nežiūrėjau, aišku, ta... Įvairovė mažesnė, suprant? Kuo žemiau leidžiasi, tuo įvairovės mažesnė, ta prasme, palaimas mažiau. Visas skirtumas palaimoje. Bet tai tie medžiai irgi palaimintos? Jo, jo, medžiai visiškai sąmoningas. Sielos irgi išėjusios iš materialaus pasaulio. Visiškai, jo, jis tik turi formą kaip medžio. O jis medis tai yra kūnas. Ir jis viską mama, aš girdėjau, kalba, girdi, mato ir juda. Medis gali keliausi galvus, nu, kur čia jis, aha, pas Paulių, atvaro, medis. O Paulių stalas, labas Paulių, labas, kaip pasišnekamu. Skirtumo nėra, palaima ta pati. Nėra visiškai, matot. Kokia, mes tikrai buvom galvom, kaip tu skalu būti, ką, aš skalu nenoriu būti, ką aš durnas skalu būti. Tai nebėra skirtumo. Palaima ta pati. Tai čia jau materija, nu tos, čia kaip kokia mitologija skamba, apyrankės, čia jau yra materija. Nu, matau, ką materija, ten materijos nėra, ten viskas yra dvasiška, dvasinė energija, jūs tik turite vieną ar kitokį kūną. Net lėktuvas yra dvasinis, matot, lėktuvas net dvasinis. Jis džiaugiasi, kad gali jūs skraidinti. Aš, nu, ant savo to kūnų nešiu jūs, jūsų kūną. Va. Bet aš kažkur nusileisiu, mane laikys kiti kūnai. Iš tikrųjų, čia viskas yra dvasiška, tik, nu, va, į neišreikštą būseną, ta prasme, neprabunda, čia irgi viduje atomai, jie gyvi. Čia net fizika sako, čia viskas sudaryti iš atomo, ne? Tik va toks būdis, suspausti. Mes nematome, tik žiūrėjai, ten viskas juda, čia juda. Čia irgi tame stale vyksta judesys, čia irgi yra gyvos sielos. Tik mes to nepajaučiame, mes gyvo, negyvo, bandom sunaikinti. Čia žlunga materija, bet siela nežlunga, kuri sudaryta iš to stalo. Bet mes nesugebam to pamatyti. Va. O ten kūnus galima keisti? Taip, kūnus galima keisti. Ko nori, to gali būti. Ko nori, jo. Ko nori, to gali būti. Aš pasirinkti. O kas įdomiausia? Aš norėjau paklausti dar sėkvės klausimas. Kodėl tada iš viso buvo sukurta ta materija, jeigu visas gali būti taip tobulai? Materija, reiškia, materija buvo sukurta tam, kadangi viešpats turi dvi energijas. Yra vidinė. Vidinė energija tai visas dvasinis pasaulis. Čia vidinė jo, reiškia, būsina. Ir vidiniam pasauliui visos gyvos būtybės atsiduoda jam. Visus. Ir mano, ten nėra išorinės energijos, va ta, kuri sunaikinama. Bet, kadangi gyvos būtybės savo gyvenimo egzistencijoje čia kažkada sumano padaryti streiką, taip sakyti. Nepaklusti viešpačius, atsiranda noras irgi viešpatauti. Kažką kurti, kažką daryti. Nu, nes jau automatiškai dirbti tokio galia kaip kūryba. Mes čia jau kiekvienas esam kūrėjus, kažką kūrėm. Mini savo pas šeimą, sukūrėm pasaulį, savo verslą. Vaikus lygtai sukūrėm, moteris pagimdo, sodą sukūrėm, darželį. Šukuos, net knygą parašom, filmą pastatom. Čia yra kūryba, energija, ne? Muzika, dainavimą. Tai va, kai atsiranda tas noras kurti kažką, tai va tokio daryti, siela automatiškai pakliūna į neišreikštą būsimą, jinai ir mėgotų apžinai. Jinai kaip išėjai, maitė iš ten. Ir kad, o kad sena galėtų gauti tą gyvą būtybę, kurį jūs norėjo taip kurti, tai yra sukūrimas tas materialus pasaulis, į kurį atėjai mes galim būti mini dievais. Va jūs. Tai čia mes labai minim tokie mažiukai. Čia kažkas, aišku, žemė irgi sukūrė. Imperija, tam pasakinti, savo karyvečių galingom, ne, imperijas užkariauja. Prezidentų kažkai jau labai galingas, jis įsivita lydyvos ne kaip dievą kitą. Mes viską atkartuojam, kas yra dvasinė pasaulė. Viską, nu, čia yra atspindys, tik tai toks nevykęs, šaltas. Ir čia bandom irgi pajungti, valdyti, dar kažką kariauti, skirtingai reiškia reikštis. Tai va, viešpats, šita, čia yra jo išorinė energija, jis leidžia mums realizuotis. Patirti tą, va, kūrybą, išbandyti.
tą skonį, atsikasti to skonio ir vėl sugrįžti dvasinį pasaulį, suprasti, kad čia mes be jo, reiškia, nebusim laimingi, neišėjome būti laimingi, nes šitai gaunam čiučiučio energijos. Ir mes čia vargstam, patys nuprūkstam, visiškai pavargstam. Čia puolusios sielos gavosi, ne? Puolusios sielos. Jo, čia puolusios sielos, nes nepriimam jo tenais. Ten nepriimam ir čia nepriimam. Tu to čia sąlygos įpadarytos, o šitą žemę sakoma mirties karalystė. Čia visur mirtis pasiekia, mes tik nematom, kol mūsų nepaliečia, kol mūsų šeimos nepaliečia, kol mūsų pačius, o tai mirtis nebranda alsuoti. Ir tik kai būna čia mums labai labai sunku, mes o siaubas, kaip blogai, arba bijau pradėti šauktis Dievo, arba ten, jeigu labai baisu, visai šaukiuosi, arba kai miršta vienas, kitas nelaimė, mes tas metu viską čia ir galvoju, atviešpate pasigilyk, viešpate pasigilyk, ir numelsis jam atsitodo. O tokių sukretimų reikia. Kol sukretimo nėra, sąmoningų sielų labai nedaug, kurie sąmoningai norėtų jam atsiduoti. Ta prasme, atsiduoti va, kiekvienai gyvai būtybei tarnauti. Mes čia norim tenkintis. Tai va, tas materialus pasaulis ir sukupas. Klausimas kyriu iš karto prieš šito pačio. Iš tikrųjų, kaip mes iš ten papuolam, čia tau tampam kiekvienas brahmom, ar būna, kad ir bet kuo papuolam, ar būtinai kaip brahma iš karto, kad visa tai jau... Matot, kaip ir pirma forma, reiškia, dažniausiai duoda kaip ir brahmos, reiškia, aukščiausia forma, nes mes dar turim tik savyje potencijos, galybės, kad galim sukurti visą visatą. Mes tokie galingi būnam, kad mes turim ir trilijoną galvų, ir šimtą milijoną, ir milijoną, ir dešimt, ir o mūsų brahma turi keturias galvas. Reiškia, tiek jisai yra galingas, kad tik turi keturias, bet už šį yra dar galingas, po milijoną galvų. Nuo galvos priklauso visatos dydis. Mūsų brahma turi keturias galvas, reiškia, mūsų visata, sakoma, materialioji kūrinijoje tarp visų visatų yra mažiausia. Mūsų visata. Bet įdomus momentas. Sunku čia iš tikrųjų suvokti. Praktiškai net neįmanoma. Bet įsivaizduok, buvom brahmos, kūrėm visatą ir tokį didelį, galingą tinklą. Ir dabar tapau toks durnesas visiškai. Ir kur dingo ta žinia mano iš viso, kad aš kažkoks brahmos. Kad jūs leidžiate visą per tą 14 sistemų planetinių sistemų, o ten yra tarpo sistemų, leidėtis ir žemiau, pradot savo galestas. Jūs būnat brahmą, užsimanot paskui dar pusę, jau kažkokį dalį išbandyti, visą kitą reiškia, dar pasitenginti. Atrodo, taip va, mes išnarstom tą visatą visą. Taip smalsumas, susipainio paskui karma. Jeigu jūs neįvykdot kaip brahmos reiškirgi, kaip vienas žmogus, žiūrėkit, būna šventas, o jis nešventas, ne? Žiūrėjome visi, tai va, nuo brahmo irgi priklauso, koks jūsų švarumas, kiek jūs apsigrėšėt būtumas brahmą. Kiek jūs tenkinotės pats, o kiek jūs vedėt visą visatą, visas sielas, visus pusdėvius į viršų, kiek jūs tempėt. Jeigu jūs susitrešėt daug labai pats savo norit tų, reiškia, nesvarbu, kad jūs sukūrėt. Brahmos irgi gyvenimas ilgas, 100 metų. Mūsų brahmo gyvena 311-1300 metų. Jeigu mes čia per 60 metų susitrešim, ir nužudom kažką, ir ten pagimdom vaikus, ir pabėgam, ir įsiskiriam, susitrešim. Brahma irgi va taip prisidaro. Ir jis jau nebegali kitą gyvenimą, nusakantį pomirimą, vėl būt brahma galbūt. Jis ne tik neišveda, bet dar kiek čia pridaraidu, jis gali iš vis kokį žmogų pulti, tai dar kažkokį būna, gali tiek užsitelešti. O ta švarumas priklauso nuo brahmos, kiek jis yra sąmoningas. Jis gali iš karto kristi, o gali palaipsniui kristi. O gali išvesti visas, reiškia, sielas, kurios pakliūs į brahma loką, į brahmos planetą. Jis gali išėti grįžti į dvasinį pasaulį. Pasitenkinęs vien, ką pabuvo brahma. Jis gali susivokti ir sakyti, nenoriu daugiau būti brahma, noriu būti stalu tenais, arba žolė, arba nesvarbu, kuo tik dvasinį pasaulį. Tai priklauso, kiek brahma užsigrįžė. O brahmos ir mūsų sielos dydis tas pats. Ar mūsų ta kibirkštėlė yra 10 tūkstančių kartų mažesnė? Mes esam 10 tūkstančių kartų mažesnė už plaukų galiukų dalį. Mūsų tūkstinis. Tas, reiškia, dvasinės dynis. Brahmos irgi toks pat dynis. Tai paskui mūsų matot, subtilus ir fizinis kūnas va toks mūsų kūnas. Begemoto kūnas didesnis, tas grubus. Brahmos kūnas daug didesnis. Jis neturi proto kūno. Neturi, reiškia, jis turi iš karto intelektą. Intelektų kūnas. Va, kaip yra. Visas skirtumas. Kas daug? Tai einame toliau.
Brahma Jyoti. Tai žodis Brahma Jyoti. Tai sakoma, už Vaikunkos arba Krišna Lokos planetų randasi besmenis Krišnos pasireiškimas, kuris vadinamas Brahma Loha arba Brahma Jyoti, dvasiniu spindėjimu. Tai jeigu ši čia, va, iki čia visos gyvos būtybės turi kūnus, kūnus dvasinius. Čia yra dvi rankiai dvi kojai, čia yra keturankiai ir dvi kojai. Šaukai šitui zonai nebelieka formų. Besmenis. Sakoma, Brahmadžiūtė randasi už Vaikunko Lokos planetų, kaip ir Saulės šviesa randasi už Saulės. Matėm Saulę, bet už Saulės viena šviesa, ne? Taip, tai va, jeigu čia yra Vaikunko Lokos planetos, tai čia yra Saulės spinduliai. Ta zona net kitaip pavaizduota. Sakoma, Brahmadžiūtė tai yra spindėjimas, kurį spinduliuoja aukščiausia planeta Goloka. Čia yra Goloka. Lokosas, tai jis spinduliuoja savo spindulius, jis taip net parodyti, va. Spinduliuoja. Tai va, Brahma Jyoti yra Golokos spinduliai, iš čia sklinda. Kaip ir Saulės spinduliai, taip čia iš Golokos sklinda spinduliai. Brahma Jyoti randasi už materialaus pasaulio ribų. Ir jį dar vadinama Brahmalok arba Siddhalok. Brahmalok yra dar vadinama Siddhalok. Arba, nes čia jau yra materija, va, tai yra aukščio. Brahmalok arba Siddhalok. Toliau. Brahmaloka pagal savo prigimtį yra dvasinė, tačiau čia nėra įvairinybės. Jeigu čia viršų bent yra keturios rankos, įvairovė, medžiai, dar skirtingos planetos, tai čia įvairovė nebelieka, čia yra spinduliai, vienoda forma. Nebus to grožio, tos palaimos, tiek kiek čia yra. O kaip yra. Toliau. Ten gyvena sitki, tai reiškia sitki, tai būtybės, nu, sakym, žmogus arba, taip, arba gyva būtybė, kuri pasiekusi mistiką, turi daug mistinių galių. Sikai tai reiškia galius mistinis, kurie mėgaujasi savo pasinerimu į besmenį Brahman. Tai reiškia, čia pakliuvusios gyvos būtybės į tą zoną nepripažįsta, kad yra kažkoks dievas, kaip asmo. Nu, sako, aš žinau tą, kad būtų, aš pasinersiu, nirvaną išniršiu, ten dingsiu, susiliesiu, va. Jūs tie čia pasiekę susibūsybės nepripažįsta arba nežino, kad yra aukščiausias Dievo asmo, jo negarbina. Aha. Į tą vietą, sakoma, pakliuvo net demonai, kuriuos asmeniškai nužudo pats aukščiausias Dievas, aukščiausias Dievo asmo. Vedos aprašo daugybę žaidimų viešpatas, kai jis ateina čia į tą materialų pasaulį, kažkuria visatos vietą ir susikauna su kažkokiu demonu. Demonas dažniausiai būna kažką pridaręs labai daug, jis būna galingas, užkariavęs kartais visą 14 planetinių sistemų, pavergęs, reiškia, žmonės, pavergęs pusdievius, net visus pavergęs kažkoks. Ir viešpats kaunasi ten su to demonu, mušasi kartais ilgai, ir galiausiai nudeba tą demoną. Tai va, demonas, matot, jis nekrenta į pragarą, nes visko prie ko viešpats prisirinta, prisiliečia, visi tampa dvasiniais. Tai tas demonas gauna didžiulę palaimą, iš čia būtų jau pritaręs, bet jis niekada žemynų, jis pakliuva į tą zoną, Brahma Jyoti. Asmeninių santykių neturės, bet bus jisai palaimai. Va taip. Į tą vietą, dabar aš vis skaitau, kas pakliūna į tą vietą, į tą zoną, ką mes žinotumėm. Į tą vietą pakliūna impersonalistai, kurie nori susilieti su aukščiausiu. Va, kurie sako, aš lašelis, tai ten vandenynas, aš susiliesiu, aš ištirpsiu, kai nėra to aukščiausio Dievo. Į tą vietą pakliūna ir jogai, kurie pasiekė vienybės aukščiausių meditacijas pagal Patanjali sistemos praktiką. Va, jeigu yra jogai, kurie praktikuoja pagal Patanjali sistemą, aštuoni kopė joga, jama, nijama, ten reiškia, pagaliausiai šitą
paskutinė, reiškia, pakopa. Jie pasiekė, reiškia, ateina iki čia, iki šitos vietos. Sakoma, kad Brahmadžioti šviesa iš tikrųjų sklinda net ne iš aukščiausios planetos Golokos. Jinai sklinda tiesiogiai nuo aukščiausio dievo asmens kūno. Nuo jo kūno, tokia jos spalva. Ta šviesa galinga, kad mums atrodo, kad sklinda iš dvasinių pasaulio Golokos rindavimus iki čia, iš tikrųjų sklinda iš jo kūno. Taip Viešpats švyti. Sakoma, Brahmadžioti, tai reiškia, tie dvasiniai spinduliai susideda iš neišpasakytai mažų dalyčių, dvasinių kibirkščių, kurios iš tikrųjų yra tos gyvos būtybės. Čit kama. Kama tai yra jausmai, čit dalytė. Tai reiškia, čia visas tas spindėjimas iš tikrųjų yra kiekviena, kaip čia pasakyti, matė turbūt, kai kambarį kartais per langą sklinda šviesa ir čia būna dulkės kaip skraida. Tai va, tie spinduliai sudaryti iš mažų dalyčių sielų. Sielų, tai va, šita siela yra dvasinė, iš tikrųjų, dvasinės sielos. Sakoma, besmenis spindėjimas, kuris vadinas besmeniu brahmanu, yra tik išorinė vaikonkalokos kosminė erdvė dvasinio pasaulyje. Tai va, Brahmadžioti jau yra išorinis, čia yra vidinė pusė, o čia išorinė, kaip dangaus kliautas, va ten kažkas būtų. Arba, nu jo, ten, čia mes taip matome išrūkti, va ten, jau išorinė pusė. Čia yra vidinė mūsų, o ten išorinė. Tai va, dvasinio pasaulyje išorinė pusė. Už šio besmenio brahmano ribų randasi Viradžo supė, kuri teka tarp materialaus ir dvasinio pasaulio. Va, kaip įdomi. Viradžo supė būtų čia. Va. Čia Brahmadžioti dar eina, o čia Viradžo supė. Jinai kaip ir skiria dvasinį pasaulį nuo materialaus. Čia materialus pasaulis, čia ir dvasinis. Taip žinot, man pritė kažkas tai ir čia. Tai va, Viradžo supė teka. Viradžą. Taip, pabandykime apie Viradžą. Viradžo supė tai vandenis, kurie supa Vaikunkalokos planetą. Viradžo supė. Vaikunkalokos planetą. Jį randasi tarp materialaus ir dvasinio pasaulio. Trys materialios gūnus šiai upė irgi nedaro jokio poveikio. Tai reiškia, nei dorybė, nei aistra, nei išmanimas nedaro jokio poveikio. Tai Viradžo supė. Todėl ir vadinama Viradža. Žodelis vy reiškia vigata. Pilnai sunaikinama. O radža reiškia materialaus pasaulio įtaką. Tai reiškia, Viradžo supė sunaikina visą materialaus pasaulio įtaką. Nepersimeta materialią energiją į dvasinį pasaulį. Nepaliečia. Materialus atskirtas pasaulis, Viradžo supė. Dar negana, to daugiau dar bus atskirta, aš pasakysiu, kuo atskirta. Tai va, tarp dviejų pasaulių, sakoma, dvasinio ir materialaus, randasi Viradžo supė ir tas rytis vadinama Brahmaloka. Ten aš kalbėjau apie Brahmaloką, mes kalbėjome. Viradža nadi ir Brahmaloka tai vieta, kur gyvena gyvus būtybės. Žiūrėkit, kas, kokia vieta. Čia, Viradžana, ta upė, kas palieje gyvena, arba tu upė gyvena, kokios gyvus būtybės, kas čia pakliūna. Kiekviena zona yra gyvenama, nėra taip čia, kad kažkur niekas negyvenama būtų. Visur yra gyvenama. Kiekvienai gali būtybei pagal sąmoningumo lygį skiriama tą zoną kažkur gyventi. Va, kaip paprasta. Ir mes kaskart galim kilti aukštyn, arba kaskart leisti žemyn. Niekas nedraudžia, mes patys pasirinkime. Tai va, tai vieta, va šita Viradžandani, ta vieta, kur gyvena būtybės, atsisakiusius materialaus gyvenimo būdo, ir siekiančius pasiekti besmenio egzistavimą, paneigiant materialiai ir įvairuoja. Ta prasme, čia pasiekė visi tie, tą zoną, kurie atsisako materialaus gyvenimo. Jeigu žmogus atsisako materialaus gyvenimo, jis pasiekė. Besmenio, ta prasme, dievai netik jisai, taip nori, nori palaimus, nori ramybės. Jis gali pasiekti šitą zoną. Kai ten nesakys, kad dievas yra dar, kuris jis pasiekė šitą zoną.
Taip gyventi siekia budistai, sakydami, kad gyvenimas tai nu, yra tobulumas. O budistai pasakė, tai žinoma, mano kiek nedaug. Labai nedaug? Nu, eina. Labai netoli čia. Pradžiano supėtė. Nu, iki vaikų galogos planeto nedaina. Nėra asmeninių santykių su Dievu. Jeigu nėra asmeninių santykių, jo nepasieks. Yra besmenis iškis gyvenimas. Vedų kalba, viražą, tai būsime, kurios pasiekė tas, kurio materialė egzistencija atėjo prie pabaigos. Tai reiškia, jeigu mes patenkinam visus savo materialius norus ir pas mus nebėra materialių norų, tai mes galime pasiekti čia. Jeigu ne, aišku, mes nemeldžiamės, nei ką tą prasme į Dievo netikim, tai galim šitą būsimą pasiekti. Kai dingsta materialus norai. Kol turim materialius norus, mes visada būsim materialioj energijoj, materialioj gamtoj, materialioj visatoj. Kol turim nors vieną materialų norą. Net jeigu dorai norėsim tik gyventi, dorai daryti gerus darbus, mes neišėsim iš mirties gyvenimo ratų. Svarbėt pasukimą. Niekada. Iki tol, kol bus nors vienas materialus noras. Nes daryti gerą irgi yra tik materialia energija. Tik dorybė. Niekur čia nėra transcendencijos. Aha. Viradža tai upė, kuris skiria dvasinį pasaulį nuo materialaus. Vienoje upės pusėje randasi spindėjimas, tai va toje pusėje, kuris vadinasi Brahmaloka, ir ten yra nesuskaičiuojama daugybė Vaikuntos planetų, o kitoje pusėje materialus pasaulis. Tai va, labai paprastai, už vienos upės vienas sąlygos, už kitos kitos. Tai reiškia, kad toje pusėje randasi nesuskaičiuojama daugybė materialių planetų, kurios plaukioja priežasčių vandenyne. Va. Pasirūdė šitoje upės pusėje yra dar priežasčių vandenynas, kuriame plaukioja nesuskaičiuojama daugybė materialių planetų. Ten pasirūdė dvasinė planeta, pasaulyje plaukioja nesuskaičiuojama daugybė vaikų halukos planetų dvasinių, o čia priežasčių vandenynas dar yra už Viradžos upės, kuriame plaukioja nesuskaičiuojama daugybė materialių planetų. Aha. Tai va, Viradžos pavadinimas nurodo į tai, kad jį užima tarpinę padėtį tarp dvasinio ir materialos pasaulio. Va tenai tas tarpinis vaidmuo. Tačiau iš šios Viradžos upės neveikia materialinė energija ir ten nėra trimaterialių kūnų. Aš jau sakiau, čia nepersima tai upė, jinai nepaveikia materialius tos gūnus. Va, čia yra dvasinė energija. Vat šiandien mes tik tiek priėm. Dar eisim toliau, kokiu klausimu pagal Viradžą. Ar aišku, kas nori Viradžą gyventi? Nemoka pastatyti. Taip. Tai ten ne Viradžą, tai ne planeta, ten kažkokia tai būsena. Sritis, zona. Sritis jo. Kaip? Jeigu jūs susiprantate ten būdama tokiu būsenui, ir reiškia, kad reikia melstis aukščiausiam viešpačiui, taip galite pakilti. Kaip? Patikim. Jeigu patikėt, kad yra Dievas, pradėsit šaukti, su juo galite realizuoti pakiužiui tokščio. Bet sakoma, čia pasiekia, šitie būdami, reiškia, žmonės neturi to žinojimo. Nėra, nebus palaimos, reiškia, ir nebus amžinybės. Jūs būsit, bet galiausiai nesipos ten būti. Nes sila yra sukurta pagal aukščiausio, reiškia, tą visą principą, aukščiausias kūrė mus pagal save, ir mums visada norėsit su kažkuo bendrauti. Prabada labai paprastai sako, pamandykit išėjti į tuščią lauką, atsisėsti ten po putviniems, ar ilgai išbūsit. Štik, taip ir čia sakoma, be būdamos gyvos būtybės, kai jums galvoja, kad jūs susiliejat jo, jūs susiliejat pačio savo būną. Bet paskui iš to neveikimo, per miriadus amžinybę, neišbūsit metų. Kadangi atmintis egzistuoja, tu atsimeni, turėjai žmoną, turėjai vaikus, kažką veikėjai, kažkur judėjai, buvo kažkokie santykiai, tu turėjai gyvai prisiminti, tu vėl krisi atgal į žemę. Vėl krisi, vėl viskas supsis iš pačių, vėl, reiškia, valysis. Va, čia nėra žinybės. Nes neišbūsi, ala, reiškia, reikia bendravimą, reikia va, tą prigimtinę daryti kažkam gerą, mylėti kažką. O čia galvojasi, kad aš pats savo vienas. Aš atsijungiu, man gerai, o kaip kiti nerūpiu. Tarsi kaip ir tenkinimo
Jo, bet tai čia suvokit, kad tokių irgi yra variantai daugybės yra. Pilna. Nes čia, šita būsina, žiūrėkit, čia yra tik viena, viena planeta, čia apie vieną kalbą mes planetą važiuojame. Apie visatą. O visatų yra nesuskaičiuojama daugybė. Iš kitų visatų yra viena į tą zoną. Suprantat, kaip filtras. Čia yra filtras, aukščiau reiškia nepakliūsi ten, jeigu visiškai neatsiduosi Dievui. Tai jau bakti joga iš karto suvoks, sako, atsidauk, iš karto atsidauk. Viešpas iš vis sako, atmesk visų religijų harmonės ir atsidauk man, aš pasirūpinsiu visą tavo karmą. Kaip paprasta, jūs jį žinot. Tai paprasta ar nepaprasta iš tikrųjų? Tai paprasta. Aš ateinu į paskaitą ir per vieną paskaitą šešis kartus pasako, vieną kartą sako, nepaprasta, labai labai sunku, kitą kartą, nu taigi paprasta. Nu atsidauk nereikia, atsidauk. Kai jam atsiduosi, tai kai jums atsiduosi. Tai paprasta ar nepaprasta? Paprasta, man atsiduoti reikia, va. Visas šitas penkias jūslės pajungti jam. Aš sakiau, ką reikia daryti. Tik nutarėm, kad labai sunku. Paprasta pasakyti. Nėra nei blogo, nei gero. Taip pat čia irgi, ar paprasta ar nepaprasta. Čia nuo požiūrių priklauso. Nuo požiūrių, jo, kai atsiduosi. Aš manau sudėtinga, nes net ir čia gyvenant, tai sąmoningumo tokio lygį labai, kaip mažai žmonių pasiekia, kad... Užtai sako, iš visų visų atsidavusių, gal tik vienas ateis pas mane, iš visų visų. Bet tai vėl, tai mes dabar čia būdami vertinam per tas netobulas jūslės, ar paprasta ar nepaprasta. Kaip tu gali, nu, tik per savo jūslės dabar mes vertinam, nu, vertinam, čia jau materialus vertinam. Mes svarbu, kad mano lygių yra intelektas, tai jūs pagalvokit, kiek per dieną mes jam atsiduodam. Kiek minučių, kiek valandų. Kiek aš valandų apie Dievą kalbėjau, kiek klausiausi, kiek ten vragavau, žiūrėjau ir dar kažką lėčiau. Viskas, pasverkim, kiek per valandą sudėlė, aha, 20 minučių jam, reiškia 23 valandos, ten 40 minučių savo, ar 50 minučių savo, reiškia 23 valandą savo, o jam 20 minučių skiriau, nu valandą jam skiriau, 2 skiriau, bet 22 valandą savo, bet santykis. Tai reiškia, galiu pažiūrėti, kaip mes priartėjom. Kiek procentas, ne? Labai prasta čia yra. Taip. Kas įeina į tarnystę Dievui? Ar čia tik tai meldimasis, ar čia dar? Taip va, atsiminti apie jį, klausytis apie jį. Reiškia, lenktis jam, šlovinti jį. Viskas. Yra devynios tarnystės formos. Bet pirmas yra, reiškia, šrauna, klausytis. Apie jį, kaip pasakoja, toliau kirtinam, gėduoti apie jį, nu tokios pagrindinės. Bet čia dar turi būti toks savanoriškas noras iš meilės tai daryti, savanoriškas. Taip. Suprasme, aš turiu mintį, kad neprievartauti, nes daugelis ir žipaktų, vat, galvoja, va, jo, aš atsidaliau ir pradeda ten minuoti, nes sako, va, 20 kartų, o paskui jau kai kritau, tai kritau, ten tų ratų. Tai tu niekur nekritai, tu paprasčiausiai niekur nebuvai, niekur nedarėjai. Tai. Nu, mano mokytojai sako, kaip. Savo šiurką ratų sugalba, tai reikia tarnauti, prasme, va, darykit kažką dėl kitų, neusidarykit ten kažkur, nes, nu, per anksti, dabar nėra net tas amžius, reiškia, aš sudariau tik savo. Yra forma, va, bendraus su žmonėm, duoti kažką, tai žmonėms, forma, va, mylėti Dievą yra per žmonės, kiek aš galiu pakęsti kiekvieną, kiek vienam gero padaryti, kiek išklausyti, priimti porų iš kiekvieno. Nėra, tai kad aš savo sudariu savo, ta. Šis laikės visi turi išėjti, reiškia, mums labai prašau. Bet, ta prasme, jeigu tarnau kitiem, tai pats pačio indas labai turi būti pilnas, ta prasme, kad skleisti kitiem. Nu taip, bet jūs bet kurį formą gali tarnauti, tada, kad savo vaikams, savo vyrui, savo darbo vietoj, pakeskit jos. Išmokit mylėti savo vaikus, savo vyrą, nepyti savo mamą, savo kaimynus, savo darbuotojus, kurie jau čia yra, plot, išmokit juos, viskas, jeigu mes išmoktume kiekvieną mylėti, viskas, mes išlaisime, savo mylėti kiekvieną, priimti kiekvieną, kuris yra, nebeigti, nevykti, globoti, mylėti su, o tai aš jį myliu tokį, aš jį myliu tokį, koks jis yra, o mes dažniausiai norim pakeisti, pasikeis, kažkas sakėjus, bet pati reikia keistis. Kas dar? O galite išvalinti tas devynės tarnysės formas iki galo, nes tam tik dvi pas paminėjau. Aha, aš nepasakysiu sanskrito žodžio, reiškia, pirmą reiškia klausytis, paskui kalbėti apie jį,
paskui atsiminti jį, paskui lenktis jį, tarnauti jam, šlovinti jį. Kiek aš pasakiau? Šešiančią paskaitą galiu tada. Mes iš vis pas mūsų kalbėsim apie aukščiausią Dievo asmenį, aš tiksliai atminsiu jį. Aukoti viską jam. Dar kažkur nepasakiau. Dar gal šį kartą nepaminėjo dainuoti apie jį? Čia kirtinas savo. Nu, paminėsiu sąlygą. Atsiminti, sakiau atsiminti. Visą atsiminti jį. Bent vieną iš tų, jeigu man bus rado. Klausytis, šlovinti pačiam, atminti, tarnauti viešpaties pietoms, garbinti dievybę, lenktis viešpačiui, būti viešpaties tarnu, draugauti su viešpačiu ir visiškai atsiduoti viešpačiui. Viskas apie jį, viskas, tai kokia aš. Arba paprastas, kaip sakiau, paskirti penkias jūslės jam ir šeštą protą. Nes daugą jums nieko nesakė, žinot, va. Būtų viešpaties tarnu, draugauti su viešpačiu, labai žmogus sunku suprasti, ką reiškia būti tarnu. Nu, galiausiai visiškai atsiduoti, nu, čia turbūt tas viskas apie sako, visiškai atsiduoti jam. Paskutinis. Aišku, mes dėl ko mums taip sunku suvokti? Mums atrodo, kad mes prarasime save, savo dalyką, čia yra taip. Mes atvirkščiai atsidūname jam, mes atvirkščiai pilnatį. Ir pilnai galime pasitenkinti. Nes pilnatė išeina iš jo. Ir jis tada mūsų užpildo. Kai bandome iš savęs, mums neužtenka tos šakti energijos. Nes mes riboti. Mūsų galius baigėsi. Mes užbūstam, pavarstam energijos, užtad sakome nėra. Bet jeigu viskas skiri jam, jeigu ta žmogus, kur jūs kalba apie Dievą, galbėt pastoju kalbėt, kaip jį nenutrūksta. Nes jis išvis iš jų energiją, nes kalbėt apie jį, jis tave užpildo. Tavo sąmonė platėja. Klausytis apie jį, tai reiškia irgi, jeigu kažkam patinka, gali vien tik klausytis. Yra, šventraščiai išvardina, reiškia, pagal visas tas išvardintus tos 9 punktus, asmenybės, kurios tokio keliu nuėjo, vieni klausėsi, kiti gėdojo, kiti lengėsi latus apėdoms, kiti atminiau, kiti visiškai atsidavė. Aprašytas kiekvienas jų gyvenimas, kaip jie tai pasiekė. Bet iš esmės vis tiek viskas baigėsi tuo, kad turi jam visiškai atsidavė. Visiškai. Tam besąlygiško jo įrankio. Kad mano čia nieko nėra. Net kūnas ne mano. Nieko nėra. Aš tik esu siela, kuri išreiškia norus. Pasirodo, kad šiandien žinia atsako jų čia. Bet kur perskaitysi, tai reiškia, kad pusdieviai valdo net visus mūsų vidinius organus. O mūsų norus įvykdo paramatmą arba supersila, arba tas pats aukščiausiasis, reiškia, kuris yra mūsų širdyje, Dievas širdyje. Antra jo forma. Jisai įvykdo norus, mes tik pareiškime. Iš tikrųjų mes nieko negalime. Jeigu mes kažko nedarom, arba nėra ryšio su pusdieviais, arba mes supykdom pusdievį, tai mums atima, sakėjimu, regėjimą, ten girdėjimą, ranką atima, paralyžuoja dar kur nors, reiškia, mes kažką net taip darėm. Tas išrinkė mygtuką pusdėlis kažkoks. Viskas paralyžius, sako, ar dar kažkas mano, kaip. Ne tam aš pasikėjau tavo organą, dar mums jis išrinkė, sustabdo. Taip kaip mes suvokiam savo vaikus, žinom, ten berniuką, mergaitę, kurius turis, du turim, kiekvieną jūs skirtingai auklėm ir vienam taip, kad jūs pažįstam. Žinom, ką jau net masto mūsų vaikai, o ne kartais, jaučiam jūs. Tai jis turi, mums suvaldom savo šeimą, kartais kažkas gali kolektyvą suvaldyti. Savo Aleksandras Mokedonietis pažinojo visus savo karius, kai ten pradinė armija buvo 48 tūkstančių. Žinojo visų vardus asmeniškai. Sinuotų, kiek atsimenė, kiekviena išvedė žinojo vardus. Tai pusdėviai, kurių yra 303 milijonai, ten 303 tūkstančiai, 233. Tai jiems suvaldyti mums, tas pats, kai nuspėjo, nieko nereiškia. Jie tokie galingi. Jie jaučia kiekvieną, kiekvieną suvaldo. Taip, tą išrindą, tą atiduodą, jie valdo taip. Mes galvom, čia mes patys nieko panašaus. Va, kažkas valdo mus. Leidžia naudotis to kūnų, ta mašina. Ta mašina kartais susikertama, pradės ir neteisingai. Čia labai yra, nu, kaip harmoningas mechanizmas. Tik mes nesuvokiam, kaip čia viskas padaryta. Mes nieko nematom. Mes labai užsiteršim. Jeigu save taip valom, išlipuojam, vis daugiau praregim. Ta supranti, ta supranti, ta supranti, supranti, kad o,
čia labai sudėtinga, viskas yra harmoninga. O taip iš pradžių galėtų atitikti chaosas. Bet nėra chaoso. Jeigu būtų chaosas, viskas sugriūtų. Čia yra harmonija. O jinai išreikšta labai, labai aiškiai, labai ryškiai. Turi savo dėsnių, savo kelią. Ir viskas sistemingai vystosi. Taip nebūna, kad džiung, tai daužasi. Bet jeigu mašina susiduria su mašina, tai yra tame logika. Dėl kažko susiduria. Reikėjo susidurti. Taip įvyko. O kaip viskas įdomu. Kokiu dar pasimu? Aš norėčiau grįžti prie Brahma Džiogi. Tai visi, sakysim, šamanai, visokie jogai, nagababai, iš principo, jie tik tai iki tenais gali. O, ne to nepasiekė. Visiškai. Mes kai daisim, neišėina iš materialios visatos ribų. Mes kai praeisim, reiškia, materialią visatą, ten bus 14 planetų sistemų, aš paaiškinsiu pagrindą planetą, kas ten pakliuvo. Oi ne, smuko dar žemiau. Ir atskirai reiškia atskiros planetos, kur jie pakliuvo net. Čia labai aukštas lygis, jeigu šamanai daitų. Suvokit, kad šamanas, tai reiškia šamanos kūsimo. Pokalbėj su dvasia, ne? Jis įkveičia dvasia ir jisai iškeliauja. Dvasia ten įvedžioja po pasaulį, surodo, supažinino, pasako, sutikė žinias. Tai jis išeina į labai žemą lygį. Jis net nepakėlė aukštesnės planetas. Iš esmės, jie patys tampa vėliau dvasiomis, suprantat? Nes jis prisiriša, prie to gyvena, jiems smalsu, įdomu, landžioti, ką kažką sužinoti. Ir tai, aišku, tų dvasių irgi visokių lygmenų, švaresnė, purvinesnė, kitai net negalima pamatyti, parodyti. Nes čia irgi paslaptis, jeigu kiekviena dvasia galėtų įsibrauti mūsų gyvenamą namą, dar kur būtų irgi chaosas. Ne visom leidžiama. Taip pas mus ateina namus. Daugelis ateina dvasių mūsų namus, pilna jūra. Mirusių, mortimųjų, dar kažko reiškia, bet yra ribojama. Vėl pagal jų švarumą. Jeigu jų švarus, kas pas jūs gali ateiti? Niekas. Suprantama, taip viskas yra ribota. Tai šamanų yra labai žemas lygmuo. Tai labai pavojinga, nėra ten, nu, dievo nėra. Tai yra dvasios, iškart sako, aš bendrauju su dvasiomis, iškviečiu dvasią, matot kaip. O kas yra dvasia? Tai miręs žmogus, kuris negavo kūno fizinio arba kitokio aukštesnio, kad ten išeitų. Ir tarpinė grandis, nu, jis plaukė tame. Jis irgi nerealizuotas, kadangi kaip jis kodėl nerealizuoja, jis jam įdomu tame gyventi dar kur nors pagal karmą nepriklauso dar kūno. Užsiciklino, jam patinka tame būtų, kaip būsimai smalsių, maišytis į gyvenimą su kažkuo bendravot, patarkė, dar išėjai toks lankinukas, žinot, kažkur tai. Ir viskas. Taip. O jeigu laikinai praeina, tik pasirodo kažkuriam momentu ir po to išnyksta. Nes man aš asmeniškai susidūręs 3 kartus esu. Su kuo? Realiai, su dvasiom, su žmonėm mirusiais. O ką dar paklausti? Ne, tai čia, kaip sakot, va, tas užsitirštumas, jeigu su dvasiom bendrauji, bet būna, bet toksai spontaninis. Va, nu, dar esi, kažkas užbėgo, čia pasirodė ir dingo. O. Ta prasme, sukėlė sumaištį, įsigandau ir visio, ir paskui jau nėra. Čia pakti vieta palikus kūną buvau atkeliavusi šį memorių. Ai, pamatėt? Taip, nu, realiai, tai... realiau negu aš mes čia vienas kitas. Ne, nu tai pasimelsit už jį viskas, nu ką daugiau. Senai vyko tas, aišku. Tai nesvarbu, ne, tai gali pamatyti, čia nieko nėra tokio, nu kažko tokio. Čia jau nei stebuklų, nei stebuklų, čia lygiai. Tai taip, taip, bet jau sakau, kad irgi būna taip pat. Būna. Nu, matot, kaip, mūsų veikia magnetizmas, prie ko mes prisirišę. Reiškia, nes po mirties suvokiam, kad mes fizinį kūną čia paliekiam, o subtilus kūnas, tai reiškia, mano protas, intelektas ir mano ego keliauja toliau. Kokie norai buvo čia, jeigu mes jų nesuvaldom iki gyvenimo pabaigos? Aš mėgstu rūkyti, aš mėgstu gerti, aš mėgstu seksu užsiimti, aš mėgstu vokti, meluoti, kažką sukčiauti, dar su... Po mirties irgi tas pats išlieka. Ir jeigu aš labai prisirišęs prie savo namo, žmonos, ten, aš eidėsiu žiūrėti, ką žmona daro, ką vaikai daro, kas, ką mano name kažkas daro, pilį, kurią pastačiau, kur kariavau, arba man jeigu nušauna, irgi neaišku, kad mane nušauja, man ten įdomu, aš nesitraukiu. Aš pririštas prie tos vietos. Aš įsimagnetinė, suprantate, man išėjo nutrūkti. Jeigu dabar mes čia gyvai nepaleidžiam savo minčių, mes apie kažką mastom, mes mastom, neina paleis minčių, tai po mirties irgi neina. Užtat ir yra, kad mantra, sako, man, tai yra protas, tą išlaisinti. Mantra reikia užtat kalbėti, kad išlaisint protą nuo tų prisirišimų, kad kuo mažiau atnukarpytų linijų, kad aš nebūčiau prie nieko prisirišęs. Užtat ir yra, kad jau šitame vaikų kalokos planetose nėra prisirišimų. Nėra. Visiškai norų. Gyvos būtybės jau išlaisinus, jos neturi asmeninių norų, kad nori tenkintis. Va kaip yra esmė, užtai čia yra suvaldyti savo jausmus. Ta protą, kad yra žmona, tai yra, bet yra pareigos. Mes kartu einam per gyvenimą.
O ten nėra kūnas, kad aš ten tenkinus, ten vaikai irgi nemano viešpatys, ne, nu, aš jūs turiu užauginti, aš jūs turiu mylėti, aš turiu viską įvadaryti, bet aš jūs turiu taip išaukti, aš jūs turiu nuvesti dvasinį pasaulį net. Manau, tai, va, su tokia sąmonė reikia. Tai viskas ir meilė, ir pagarba, ir ta, va čia yra tikroji meilė. Ir šiaip tą būtybę auklėjai, tai ją, viską jai atiduodė, jai iškeli, gėlios gyveni. O ne taip, kad čia man, aš pasitengiu, užauks vaikai, aš žaisiu pasiūsiu natvinį. Arba jie turi atvažiuoti, kodėl neatvažiuoja, kodėl pinigų neduoda. Čia prasirišimai gaunasi kančia. Ir po mirties aš vėl nepalieku, atėjau prie vaikų, žiūriu, ką jie daro. O kaip yra? Kokio dar klausimą? Dar klausimą. Jūs sakot apie mantros kartojimas. Gal jūs galit patarti, iš kokių būdų geriau jie sakyti? Ta prasme, jeigu aš sakyčiau, yra trys greičiai, reiškia ir lėtas, nu labai lėtas kartais būna. Kita kartos vidutinis, o kai dabar mes šnekam, bet yra ir tas greitasis, kai vieno tokio tu gali 3-4 kartus net susakyti mantrą. Kuri te, technika, sakysim, geresnė, nes man kartais va, tas greitasis, jisai nu, tiesiog iš čia eina ir... Ir sakykit, esmė, kad jūsų protas nenukryptų kitur, nepakryptų kažkokių kitų minčių, kad jūs tik mantrą įgirdėtumėt tos žodžius. Gari Krishna, Gari Krishna, Krishna Krishna, Gari Rama, Gari Rama, Rama Rama, Gari Krishna, Krishna Krishna, Gari Rama, Gari Rama, Gari Rama. Va viską, ir sako tą, jeigu nepametat, viskas ten pastinka. Bet taip šnekant, reiškia, to tikslumo vis tiek neišeina, reiškia, kažkur ties kokie čia. Vieną, ne tai kad skėmenį, bet vieną, reiškia, nukandį galų, ne tik kad galūnę, bet vieną raitelę nukandį, ar kas tai yra nelabai gerai. Nu, geriau nepamestumėt, nu, jau turi kiausti kokiu greičiu. Paklausykit, kaip Prabhupada kalba. Pagal greitį yra trys greičiai. Jo, jis vidutinė kartais kažkaip. Yra greičiai, yra greitai. Jo, jo, greitai, paklausykit, kaip kalba. Vat, reikėtų tokiu tempu pajaus, nes galima pagal jį mokytis, nes jis yra mokytojas. Jis čia ir visą. Girdisi, kai jo, tą greitį. Man jie prie jo prasiderinti. Ir viskas svarbiausia, nu, nepamesti, jeigu, net ir lietų galima lietai kalbėti, bet jeigu pradėkavus mintis plaukti, tai aš įmonė jums prašyti, nu, nežiūrėjau, reikia grįžti pradžią jau, viskas. O, bet kai lietai išmeti, kartais nekvos nekirtamas galvas išvėti, toks nelogininkas. Bet turi tave savo priimtiną formą kalbėti, kad jūs, nu, neštų kažkokį turi. Nepamesti, ne kitos mintis nelįstų. Kas dar? Tai gerai, labai ačiū, kad atėjote. Dabar šiandien yra...